Šitą vieną apsiškiau. Tai nedaug, nes kiti tai net visą nugarą aptaškytą pas Hebrą. Ką čia visą nugarą, jie visi buvo iki pat galvos, kiti, tie kur 15 bėgo. Nu tai interviu, kaip bėgimas, kaip? Ar labai sunku buvo? Kokie netikėtumai buvo užklupę? Netikėtumai buvo tokie, kad trūko vandens. Nes greičiau bėgau negu visada, matau bėgimo klubą. Bėgau greičiau nei visada, todėl man trūko vandens. Po 5 kilo, tai yra ten beveik 6 kilo buvo vandens, bet labai mažai buvo, nes po poras kilo vėl norėjau gerti. Tada suvalgiau porą slyvų. Tada jau vien tas nusistatymas psichologinis, kad tipo, jau aš čia gavau energijos, man cukrus nusistatė ir tipo gali varyti. Šiaip planavau nuo 2 kilometro bėgti maksimaliai, bet tik nuo 2 kilometram likus, bet bėgau jau maksimaliai 1 kilui likus. Ir va, kaip ir matėte, labai puikiai aplenkiau dar 2 žmonės, kurie bandė mane irgi aplenkti ties finišo tiesiąją. Tai va, atbėgau 2 vietom greičiau negu tie kiti 2. Tai va. Dabar reikia gauti medalį ir nusifotkinti. Ja.